good evening. Congratulations to our players. One of the best games of the season, if not the best. Victory much needed, and this is the way we gotta continue. Sveiki, tikrai noriu pasveikinti ir fanus, ir žaidėjus su puikia pergale, puikiu pasirodymu. Tikrai Eurolygoje tokių pergalių daug nebūna. Manau, kad iš disciplinos, iš žaidybinio plano, išpildymo, iš žaidėjų koncentracijos, tai ko gero buvo mūsų pačios geriausios sezono rungtynės. Ir tikrai reikėjo pergalės ir tikiuosi, kad tai duos teigiamą impulsą sekančiom rungtynėm. Kalbant apie puolimą, tai buvo rezultatyviausias sezono rungtynės, kas buvo galbūt šiandien kitaip? Irgi aš sakau, mes turėjom discipliną, ėjom į jų silpnas vietas, gerai dalinomės kamuoliu, laiku dalinomės kamuoliu, žinojom, kur ir kaip atakuoti juos. Ir reikia pripažinti, kad susikūrėm aibę laisvų metimų ir aišku, šiandien dar juos pataikėm. Ar susidarė toks įspūdis, ar iš tikrųjų galbūt Žalgiris šiandien anksčiau pradėdavo tas atakos fazės ir anksčiau atakuodavo varžovus puolime? Žalgiris visą laiką stengiasi užpulti per pirmas 8 sekundės. Kartais gaunasi, kartais nesigauna, šiandien gavosi. Per 2 pastarąsias rungtynės su Volkupu pradėdavo rungtynės starto penkitą, šiandien buvo Lijo, kokia buvo to idėja? Nežinojom, ar jie pradės su Eriksonu ar ne. Taip, kad Eriksonu mums jisai pasirodė kaip svarbiausias jų žaidėjas. Taip, kad arba Marius arba Tomas turėjo jį saugoti. Taip, kad vienas būtų pradėjęs, jeigu ir kitas būtų ėjęs nuo soliuko, jeigu Eriksonas nebūtų įrašytas pirmas, nes namuose aš pirmas rašau sudėti. Šį vakarą 12 pirmų metimų buvo iš pokrepšio. Ar koks buvo akcentas ir ar tenkino, kaip žaidėjai išpildyti? Absoliučiai nėra jokių akcentų, ar mesti dvitaškius, ar tritaškius. Yra akcentas išgauti geriausią metimą ir šiandien taip gavosi. Šį vakarą jaunieji žaidėjai gavo daugiau šansų pažaisti tokioje aplinkoje. Kiek džiaugitės jų indėliu? Rokas, galvoju, žaidė tikrai tokiu karštu metu irgi, dar kai buvo antras kėlinukas ir pirmas, Rokas žaidė tikrai labai gerą krepšinį. Jisai jau Gran Canarijoje prie šitą komandą žaidė labai gerai. Priminėdavo gerus sprendimus, tik kažkur ar kamuolį pamesdavo, ar kažkas vis nepavykdavo jam. Jaučiasi, kad tai yra tokia sistema, prieš kurią žaisti jam yra patogu. Taip kad šiandien viskas, kas nepavyko Gran Canarijoje, šiandien jam sugrįžo. Kiti irgi, manau, kad smagu, kad gavo minučių ir, žinote, sakau, nepavargom ir gindėvę, kaip jau šiais metais negavom traumą. Kalbant apie tą polimą, šiandien jis buvo toks labai intensyvus. Ar tai diktavo varžovų gynybą, varžovų žaidimo stilius, ar galbūt tai bus kažkokie... Intensyvus polimas mūsų. Taip, nu, vis tiek žinojame, kaip Gran Canaria ginsis su agresyviais tepautais. Sakau, jie po žaidėjų pasikeitimų būtent taip ir ginasi, bandom judinti kamuolį, judinti žaidėjus, kad kuo daugiau būtų galbūt nesusiklausimų jų gynybo. Ir sakau, daug kas pasiseko, kai tu pataikai tritaškius, kuriuos tu susikuri, tai iš vis palengvėja polimas. Prieš tai vykusiuose LKL rungtynėse komanda galbūt kažkaip energijos prasme atrodė kitokio. Šiandien tas energijos lygis buvo aukščiausiam lygi nuo pat pirmų minučių. Kas galbūt pasikeitė per tas kelias dienas? Aš galvoju, irgi energijos lygis, ko gero, šiandien buvo geresnis negu Klaipėdoj. Kas tikrai yra logiška. Iš kitos pusės Klaipėdoj prametėm 15 laisvų tritaškių ir 12 laisvų baudų. Jūs įsivaizduojat skaičius. Tai tada, jeigu mes laisvus metimus sumestume, mes nekalbėtume nei apie pralaimėjimus, nei apie energijos lygį. Tai Klaipėda mušėsi daugiau, negu šiandien tą darė Gran Canaria. Bet, sakau, šiandien mes buvom žymiai protingesni
jeigu jį man gynyboje kiekvienas žaidėjas vėlgi suprato, prieš ką jisai ginasi, ką jisai gali atiduoti, ką jisai negali atiduoti. Taip kad tikrai stengiamės puolime žaisti su kuo daugiau su antra, trečia opcija, o gynybui nuimti pirmąją. Ir Gran Canaria tikrai nėjo į antrą, į trečią opciją. Taip kad reikėjo labai susitelkus būti pirmas 8 sekundės ir paskui užbaigti, kaip sakant, ataką. Taip kad visai kitoks buvo, visai kitokia koncentracija šiandien buvo ir dėl to labai smagu. Kada tikimasi sulaukti traumuotų žaidėjų, kokias jų galimybės žaisti jau su Rytu? Nežinau, negaliu atsakyti sąžiningai. Manau, kad šansų nėra daug. Iš kitos pusės tikrai nėra tikslo rizikuoti. Norėtume, kad visi būtų sveiki. Aš irgi norėčiau, kad galbūt prieš tokias svarbias rungtynes kaip Bayerno, jie pasižaistų truputį su Rytu, pajustų tą krepšinį ir atmosferą, bet čia yra dalykai, kurių mes negalim kontroliuoti. Ar po tos dvikovos Klaipėdoje kažkaip reikėjo papildomai su žaidėjais dirbti, sugrąžinti tą kovingumą tokį? Ne. Iš Klaipėdos tik tai parodėm video ir vėl supratom, kad darom absoliučiai tas pačias klaidas. Ir koncentracija ir atsidavimas mūsų sporte lemia viską. Ir, sakau, žaidėjams irgi yra sunku, kadangi aš galvoju ir Raumos truputį per galvą kerta ir nėra to tokio ritmo ir treniruočių procesas suprastėjo, kadangi, pavyzdžiui, vakar buvo 5 dubleriai treniruotėse, taip kad visas šitas kažkur atsiliepia vis tiek. Atmosfera pas mus yra nuostabi, pralaimim ar laimim, esam visi kartu, bet visą laiką mūsų biznį yra geriau laimėti negu pralaimėti.